Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai R. Ir jūs, ponia R, norite suprasti, ką jums daryti toliau su savo gyvenimu, kad jums nepakliūti į panašius pastus santykiuose. Na ir eilė kitų klausimų uždavėte apie konkrečius žmonės ir apie sveikatą klausėte. Ir kaip jums elgtis vienoje kitoje situacijoje, kokias pamokas išmokti. Na, mes bendrai pažiūrėsime, kortos viską parodys. Beje, vyriškiai, kuriuos jūs nurodėte, buvęs ir dabar naujas, su kuriuo santykius pradėjote kažkiek tai gvildenti, pagal stichijas yra labai panašus. Ir jūsų suderinamumas su abiejais vyriškiais yra vidutiniškas, per viduriuką nei blogai, nei gerai. Dabar aš pažiūrėsiu pradžioje bendrai situaciją, kas vyksta, kas vyko dėl jūsų buvusioje. Pažiūrėsim apie buvusįjį ir po to žiūrėsime jau dabartį. Žodžiu, jūs uždavėte klausimų dėl buvusiojo, ar galėjot būti laimingas su juo, kodėl negalite paleisti, kodėl galvojate, kad radote gerą vyrą, ką blogo padarėte, kad jis nenori santykių su jumis, ir ar sutiksit gerą vyrą, ar galėsit su juo kurti šeimą ir taip toliau, ir taip toliau. Žiūrėsime. Dabar apie buvusį jūsų, kokia yra situacija. Gerai, jo mintis, kas čia buvo. Krenta šeimyninė korta kartu su velnio korta ir teisminiais dalykais. Na, kad jis jau yra įsipainiojęs į dalykus, kurie priklauso šeimyninėms reikalams, jau labai jūs sakėte, kad kita mergina nuo jo laukiasi. Toliau teisminiai dalykai, gal tai elementai, kažkokie dar dalykai. Tačiau velnio korta šalia su santokos arba šeimos korta, nu, tai yra kaukė, tai yra manipuliacijos, tai yra nenoras. Ir šiaip jisai, žinot, šalia velnio teisingumas, galima sakyti, kad jisai iš dalies su jumis buvo teisingas tas žmogus, iš dalies. Todėl, kad jisai jums davė suprasti, kad jisai su jumis nežada planuoti ateities, nežada būti ištikimas ir nežada su jumis įsipareigoti kažkaip, kurti ilgalaikius santykius. Tai va ta prasme, jisai buvo sąžiningas, tačiau va čia šeimininius kažkokius savo saitus su kita jau mergina, kai turi gimt vaikelis, jau jisai nuslėpė. Bet bendrai paėmus, matot, jo mintis žiūrim, velniai galvoj. Pasitikėti jūs jo negalit ir nereikia jo pasitikėti. Jo jausmai jums, kad yra, ne, jausmų nėra, žiūrėkit. Nu, tai yra įsiskaudinimai, tai yra meilės trikampiai, tai vat vargdienių korta ir toks dar ryšio gaudimas arba, nu, žinot, jisai vėl nieko nedaro, skaudina aplink visus, du pasirinkimus neturi ir dar su kažkuo tai bendrauja, susirašo. Jo planai, jokių nėra planų, iškart kortą uždaro. Nėra su jumis ir nebus jokių planų, vat perspektyvos uždaromos. Uždaromos sėkmingos perspektyvos, vestuvinės, kokios nors šeimininės perspektyvos uždaromos. Jūs sakėte, norėtumėt būti vietoj kitos moters, vat vaikas, kita moteris. Ar jūs būtumėt laiminga su juo, jei tos kitos moters nebūtų, atrodo vaikų korta. Rodo tada kitą moterį, jei ne viena, tai kita moteris būtų jo gyvenime ir jis ištikimas nebūtų, rodo išėjimą. Išėjimą ir konfliktą toliau, spaudimą, šansų ieškojimą, mėginimą prisitaikyti ir vėl moterų kompanija. Nu, žodžiu, ne, jūs nebūsite, negalėjote būti, nei prie jokių aplinkybių su šito žmogum laiminga. Todėl jums nereikia galvoti, kad jūs praradote gerą vyrą.
Ne kiek jisai negeras vyras, jis jau vienu metu skaudino dvi moteris, tai yra jūs ir vaiko mamą. Atsakau jūsų vieną iš klausimų esminių, ar galėjot būti su jo laiminga, negalėjot. Pažiūrėsiu jūsų pusę. O jūs gudraujat, o kaip jūs galvojat, kaip jis prisiviliuoti reikėtų, o jis jūsų mylimiausias, o jūs net suprantat, kad jums yra durys į nugarą, kad jums yra niekšybė išdavystė, vis tiek jis jūsų mylimasis. Bet va, šalia krenta mirties korta, jūs suprantate, kad santykių nebus, arba kad tie santykiai baigėsi. Jūsų jausmai, žinot, korta krenta tokia, kaip ir konfliktas, bet ir konkurencinga. Lyg jūs norėtumėte konkuruoti su vaiko motina, čia nėščioji yra imperatorė krenta. Lyg norėtumėt konkuruoti su vaiko mama, arba norėtumėt, kad ten santykiai visiškai pasibaigtų. Jūs mąstote apie tą kitą moterį. Bet ne kita moteris yra kalta, kita moteris yra auka. Jisai yra dėl visko kaltas. Ką jums daryti? Darbais rodo užsiimti. Ir emocijas valdyti, darbais užsiimti tai, kas jums miela. Plius, dabar jums labai svarbu buvo žinoti, kodėl jūs tik apie jį galvojate, kodėl negalite nuo jo atsijungti. Meilės moteris krenta, todėl, kad jūs prisirišote prie jo. Ir galvojate, kad čia jau bus jums likimo ratas krenta, likimo skirtas žmogus, todėl, kad jisai įstolo, o jūs artėjot. Kuo jis labiau tolo, to jūsų norai jausmai kilo labiau. Na, jūs būtumėt, gal ir šiandien jūs padarytumėt viską, kad jis būtų su jumis, bet jisai nebus. Žodžiu, prisirišimas, jūs per greit prisirišote prie jo. Jūs jį jau... Jis nieko dėl jūsų nepadarė, bet jūs jau laikėte savo žmogumi. Manipuliacijos, pasidavėte manipuliacijoms. Meilės, va, meilės manipuliacijom pasidavėt. Ir viskas. Nu, va, meilės pasimatymai. Nereikia prisirišti, kol nepažįstate žmogaus, nereikia prisirišti prie žmogaus. Tai yra esminis sakinys šiandien. Nereikia nieko planuoti su žmogum. Prisirišti prie žmogaus, kol jūs to žmogaus nepažįstate. Bet va, jūs su būsioju bendravote, ar jūs jį pažinojot? Jums atrodė, kad jūs jį pažinojate. O po kiek laiko sužinojate, kad jau kita moteris nuo jo vaiką gimdys toj? Tai argi jūs jį pažinojot? Jūs iš vis jo nepažinojot? Tai va, čia yra jūsų bėda. Susipažįstat, prisirišat, nežinot jo aplinkos, neišsiaiškinat įvairių niuansų, paslapčių, nu, neperprantat žmogaus, įpuolat greitį santykius į meilę, į priklausomybę, į prisirišimą, paskui negalit atsijungti ir netgi negalit pamatyti, kad jisai iš vis turi kitą gyvenimą, jūsų apie pirštą vedžioja, jūs išnaudoja, jūs netgi to negalit pamatyti. Įsivaizduojat, kaip jūs įklimstat, va, kur jūsų yra bėda. Jūs per greitai įsitraukiat į santykius. Dabar jūs dar apie, ką turite suprasti, nu, esmė ir turit suprasti. Ateityje neskubinkit santykių, neprisiriškit, neįsimylėkit. Toliau, kas dar, pažiūrėkim, rodo nuėjimas nuo žmogaus, nuo meilės, nereikia prisirišti, vat, bloką rodo meiliai, meilės taurė, vat, blokas, blokuoti. Intimius santykius toliau blokuoti, neskubėti į intimius aistras, trauką seksualinę, netapti meilužę, nei prie jokių aplinkybių neskubėti tapti meilužę, neskubėti pulti intimius santykius. Ką dar daryti? Įvertinti. Stebėti, įvertinti du pažai, kurie rodo, kad reikia rinkti informaciją. Informacija, paslaptis, žiūrėti ar konfliktiškas žmogus, kaip emocijas reiškia, kokius sprendimus daro. Ar gopšus, ar šikštus, ar priklausomybės didelės turi. Nu, jo požiūrį sužinoti, naštas, viską. Žodžiu, įsiaiškinti dar ką.
Atsiskyrėlį rodo, atsiskirti nuo širdies skausmo. Va širdies skausmas ir atsiskyrėlis. Atsiskirti nuo tokių dalykų. Ir neprisirišti prie žmogaus, nes jums trūkdo kitom sferom. Jums atrodo sveikatai trūkdo, jūs ir sveikatos klausimą klausėt, sveikatai jūsų trūkdo ir darbui netgi trūkdo. Kaip dar organizuoti bendravimą su vyrukais? Vėl ieškoti informacijos. O konkurencija vėl išlindo. Konkurencija sudaryti, vienu metu bendrauti ne su vienu. Neprisirišti prie vieno, o kad neprisirišti bendrauti, va, rodo. Visi lygus ir vienu metu. Susitikinėti, bendrauti, tyrinėti vienu metu keletą žmonių. Ir prisiminkim, ką sakiau, neprisirišti, neskubėti intimius santykius, tyrinėti ir bendrauti vienu metu su keletu vyrukų. Eiti pasimatymus su keletu vyrukų. Kol jūs nesu vienu su juo nemiegat, nesiglamonėjat, gilių bučinių neturit, tol netgi jie gali žinoti vienas apie kitą. Jūs galite sakyti, tai nema, aš ne vieno nesu ir ne vienas nėra mano, tai tik mano gerbėjai, aš kol kas renkuosi ir viskas. Jeigu kuris nors laukti nenorės, tegul savo jisai natūralia atranka atkris ir viskas į jo vietą ateis kiti gerbėjai. Tai va, tai šitaip yra. Dabar pažiūrėsiu dėl antrojo vyruko, kas jums ten neaišku. Jūs sakote, vėl atsirado moteris, kita vėl tas pats kaip pirmam variante. Nu, svarbiausia, kad jūs nekartotumėt klaidų. Pirmiausia, nereikia prisirišti, nereikia intimius santykius. O kol jūs esat vienas kitam neįsipareigoję, aš kaip supratau, jūs dabar su antruoju vyruku intimių santykių neturit, kartu negyvenant, bendrų dalykų neturit, susitarimų, pažadų vienas kitam davę nesat. Todėl tiek jūs galite eiti į pasimatymus su gerbėjais, tiek jisai gali turėti savo gyvenimą. O kodėl jūs čia dabar iškėlėte tokį, kaip čia paskutiniam laiške, kad... kaip kažkokia didelė tragedija, kad yra kita moteris naujuose santykiuose. Tai tegul būna, jis juk, jums nėra niekas. Jis nei sužadėtinis, jums nei vyras nėra. Iš vis tai neturi jūsų jaudinti. Bet mes pažiūrėsim, tuoj pažiūrėsim. Gerai, ką jis įmasto apie jūs. Seksualiai nusiteikęs. Aha. Tačiau kažkaip riboja, matyt, jūs jį riboja, atrodo ribas. Nesuderinamas ribojimas, mat jūs, jo galvoje jūs esate, jisai nori pasiekti kažkokių, nu, užkariauti jūs. Jisai nori jūs užkariauti. Gerai. Jo jausmas sekas, pasimatymas. Nu, aišku, jam nepatinka laukti, tačiau jisai laukia. Kažko tai laukia, nepatenkintas laukia, kaip jis užpildo tą intervalą ir laukimą. Su kitais žmonėmis, kažkokiam fantazijom, susirašinėjimai su kažkuo, su kažkokia tai moterimi. Ir su giminė, čia gali būti su mama, su giminė ir jisai laukia. Ir vėl tėviška figūra, pakibimas. Išlenda dar ir kita moteris. Bet perspektyvų jisai su jie nemato. O ką jisai mato su jie? Na, taip. Permainingi santykiai. Ir nesažiningi. Oi, santokos jisai nesiruošia su tą moterim kurti, su kuria susitikinėja. Tai aš kaip suprantu, kadangi rimtų santykių nežada kurti, tai jisai susitikinėja su ja tam, kad patenkinti savo intimius poreikius. Tai ir tiek. O kas jums negerai? Nu, tai vyriškis turi su kažkuo patenkinti intimius poreikius. Jums tai kortos patarė, kad nereikia tapti meilužė ir jam patarnauti. Va, kai jisai pasipiršė ir nustatys vestuvių datą, tada galbūt. O kol kas,
tegul šitas pareigas atlieka kita moteris ir aptarnauja. Nu, o jūs eikit į pasimatymus ir su juo, ir su kitais. Rinkitės. Nu, jisai irgi tegu renkasi. Tai dar nieko nereiškia. Jūsų galvoje yra uždėtas kažkoks tai užtaisas keistas. Tai jūs dabar bendraujat jau kažkiek laiko su vyriškiu. Su juo iš vis jokių įsipareigojimų nėra. Ir jūs stebitės, kad jisai turi kažkokį tai intymų asmeninį gyvenimą. Tai čia iš vis yra normalu. Ar jūs pasižadėjot kam nors? Jūs irgi eikite pasimatymus. Neužsiciklinkit. Niekas jūsų, kaip sakyti, neuždarė. Kažkaip tai, va tokiam rėmė gyvenat, kur tuos rodo. Va, čia yra va, kanonai kažkokie. Va, kažkas uždėjo tą rėmelį ir viskas iš to rėmelio neišėnat. Kažkokį tai supratimą keistą turit. Va, tas negali su kitom moterim bendrauti, tas negali to, tas negali ano. Tas jums pirmasis buvęs aiškiai pasakė, kad aš neištikimybė, ten man nėra, ten ištikimybė nėra svarbi ir aš nieko nekursiu su tavim, jūs vis tiek negirdit. Tai pati pagalvoju, kit klaidas tai darote jūs. Aha, jo planai dėl jūsų. Nu, kol kas tai jis nieko neplanuoja, nes kažkaip tai griūna jo planai. O kokie jūsų planai buvo? Ryšį palaikyti. Na, kokių labai rimtų konkrečių planų jisai neturi. Ar jums, aš pažiūrėsiu dar jūsų pusę, ką jūs mastot. O jūs nepriimat, taigi jūs pati ne iki galo priimat tą žmogų. Žiūrėkim. Jums neaišku situacija pačiai. Va čia jisai dėl to žmogaus. Arba čia gali būti slapta dar mastot apie buvusį. Jūsų jausmai tokie, kad jūs norit nuo to žmogaus, va to antrojo, kur nauji santykiai pabėgti pati. Sumišusi tokia, bijot neaišku. Atbijo tik liūti vėl kažkur. Arba tebėra priklausomybė nuo praeitų santykių. Gerai, ką jums daryti? Nuimti viską į savo rankas. At kur to sako? Jeigu jūs norite privesti prie rimtų santykių šitą žmogų, kad šitas žmogus į jūs pradėtų žiūrėti ne kaip ir meilužę ir sekso objektą, nu tai jūs viską, vat, magas yra. Vat jūs turit manipuliuoti šitais santykiais. Ir tai galima jį sumotyvuoti šeimai. Dabar kaip sumotyvuoti? O ką prieš tai Kurtas sakė? Neskubėti, nesileisti su jo intimumą, duoti jam laiko pažinti jūs, duoti jam laiko įsimylėti, tegul jis jūsų siekia, tegul deda kažkokias tai pastangas, tai tegul rodo, ką jis gali dėl jūsų padaryti. Tegul keičia savo planus. Nu va, suprantat? Tai ta kita moteris jam visai neįdomu. Jis su jie tenkina intimius poreikius. O kol kas į jūs, kol nėra su jumis seksualinių santykių. Nu, jeigu yra, ar yra. Nu, išėjimas nuo seksualinių santykių rodo, tai greičiausiai, kad nėra. Bet suprantat, jeigu nėra dar intimių santykių, tai labai gerai. Jūs turit visus šansus. Vis dar turit visus šansus būti jo akise ori ir vertinga moteris, kuri kol kas jo, numeris vienas jis kol kas esate. Kaip tik jūs paskubėsite ar įsimylėti, ar prisirišti, ar į intimius santykius įpulsite viskas. Gali pasikartoti istoriją kaip su pirmo vyruku. Jisai pradės jūsų nebevertinti. Tai va, mėlužės vaidmenį nereikia būti. O dabar matote, kaip yra. Sužinojate, kad jisai turi kitą moterį. Kokią klaidą daro ta kita moteris? Yra su juo intimiuose santykiuose. Ar jisai ją vertina? Jisai jos nevertina. Jisai ją išnaudoja ir jie naudojasi savo seksualiniams poreikiams patenkinti. Tačiau jisai domisi kuom? Jisai domisi jumis. Todėl, kad jūs ori, nepasiekiama, va, neprisileidžiate taip lengvai. Reiškia, jis supranta, jeigu jo neprisileidžiate, vadinasi ir kitų vyrukų taip lengvai neprisileidžiate. Aha, vadinasi vertinga. Vadinasi verta dėl jūsų pakovoti. Va, šitaip yra. Kažkaip keiskit mąstymą, jūs visiškai netaip situaciją matote. Kad jis ten turi, kitų moterų tegul turi. Bet tai svarbiausia yra, kad jis jūsų siekia. Jisai jūsų siekia. O intimius santykius turi todėl, kad jų negali turėti su jumis. Tai ir labai gerai.
Ir tegul neturi, tegul ieško kelių, tegul, nu, kaip jūs pasiekti, kaip prie jūsų prieiti. Va, ir viskas. Toliau žiūrėsime. Dabar atmedus tuos abu vyrukus, bendrai jūs klausite. Ar sutiksite vyrą, su kuriuo galėsite kurti kada nors šeimą? Gerai, žiūrim. Žinoma, rodo prisikelimą ir iš vis šeiminė korta. Taip, žinoma, šansas yra ir dar koks. Puikios kortos. Prisikelimas su monetų tūzu. Žinoma, kad galėsite. Klausite, koks tas vyras bus? Na, kągi, žiūrėkim, koks tas vyras bus. Na, pirmiausia, savim patenkintas ir ieškantis laimės. Irgi jūs ieškote laimės, tai vyrai juk irgi ieško laimės. Ieškantis laimės. Vairuojantis, važiuojantis, mėgstantis skaniai pavalgyti, gal net išgerti, šito reikėtų atkreipti dėmesį ir norintis valdyti situaciją. Profesija, aha, gali manipuliuoti. Dvi valdymo kortos. Gali manipuliuoti, nepasiduokit manipuliacijom. Toliau žiūrime. O, irgi, seksualiai nusiteikęs. Manipuliacijos irgi iš pradžių bus seksualinės. Žavingas, charizmatiškas. Žiūrėkime. Turintis šeimos tokį supratimą, kokia turi būti šeima, pora ir šeiminės vertybės. Toliau. Arba dar nesukūrė šeimos, arba jau galėjo pabandęs būti ir galėjo būti kažkokie santykiai ir net šeima iširusi. Nu, bent jau santykiai va įsimylėlėje krenta po nesėkmingų santykių jisai bus. Koks dar jisai? Galbūt uždaris, ne visai ryštingas. Kažkuom tai suvaržytas. Darbais pinigais arba gyvenamojų plotų. Galbūt kažkur vykstantis dirbti ar komandiruotėse, judantis, ieškantis naujų galimybių. Turintis arba norintis vaikų. Gali būti vyresnis. Kaip jūs, kad traukia vyresnį, gali būti vyresnis. Tai va toks personažas. Toks personažas. Ar jūs galite būti laiminga su juo? Nu, vat, žiūrėkit, karminė korta krenta. Ką reiškia? Kaip jūs suformuosite santykius su juo nuo pradžių, taip ir bus toliau. Pagal kokius kriterijus ieškosite vyruko ir jį surasite, va taip ir bus toliau. Jeigu jūs pati suprasite, kaip reikia kurti santykius, tai va, teisingumas, karminė korta. Vat kodėl jūs šiandien sakote, vat su tuo nelaiminga ir su tuo, ir čia atsirado kita moteris, ir čia atsirado moteris kita. Jums gali visą gyvenimą va taip būti, jeigu jūs neišmoksit va tų pamokų ir jeigu nepaklausysit, ką kortus jums čia patarė. Tai va, o korta šita ir sako, ką padarėte anksčiau, tą turite šiandien ir ką padarysite šiandien, tą turėsite vėliau. Tai va. Ar jūs būsite laimingas su tuo vyruku, priklausys nuo to, ką jūs darysite, kaip jūs kursite santykius, kaip jūs atsirinksite tą vyruką, kaip jūs savo rūmą kartelę užkelsite. Nu, ir viskas. Toliau. Tai va, atsakiau jūsų klausimus bendrai visus, kaip jums elgtis su vyrais, ką turit suprasti, ko jums reikia saugotis, ką jums daryti, ko nedaryti. Po to jūs klausite, kaip reikia pamiršti buvusį. Pažiūrėkime, kaip jums pamiršti buvusį. Kortos rodo, esat duobėj, nėra taip lengva. Iš lėto, staiga taip nebus kaip nukirsta. Čiaukšti ir pamiršti. Nu, dar ta širdelė skaudės kurį laiką. Taip, ką jūs aiškiai suvokėt? Kad reikia dirbti su savim, dirbti su santykiais, eiti į naujus santykius. Ko jūs nematot? Nu, ką jūs nematot? Jūs nematot, kad jūs, va tokioje esat priklausomybėj didelioj nuo buvusiojo, kad jūs ir su juo būti negalit, ir be jo būti negalit.
Tai yra psichologinė, emocinė priklausomybė, begalinė priklausomybė. Čia yra didžiausia problema. O ką Kornus iš pradžių sakė? Neprisirišti, neįsimylėti, neįsižiūrėti, kol nepažįstat žmogaus. Nu, aš kitą kartą moters klausiu. Aha, sako, pažiūrėkit, kur tas dėl santykių. Aš sakau, kokia jo gimimo data. Nežinau. Nu, tai kaip sakau, jūs mėgat su nepažįstamais žmonėmis, jūs net gimimo datos nežinot, giminės nežinot, ten pomėgių nežinot, vaikų, ten, nežinau, ryšio su kaimynais, darbais. Nieko moteris nežino, bet gulas į lovą su nepažįstamu žmogum. Nu, tai bent jau jūs, vat, esat jauna, va dabar išklausėt, ką Kostras sako, tai taip nedarykit. Paskui verkia visos bėdų turi. Nereikia prisirišti. Va kaip pamiršti, sunku pamiršti. Šitą kortą dar duoda tokį maginį dalyką, maginį prisirišimą. Žiūrėkim, gal jums reikia netgi kokį ritualą, aš nežinau, apsaugos arba... Greitai, rodo kažką greitai reikia daryti. Greitai uždaryti tą veiksmą, nes jums tęsis toliau. Greitai reikia viską uždaryti ir persijungti ant logikos, nes jūs tebesate emocijose ir jausmuose. Kaip jūs save matote? Irgi. Įsimylėjus visą tebesat. Kaip, pavyzdžiui, tas buvusysis jūs mato? Nu, kaip va, traukos objektą, seksualinį objektą. Vizdis ir baimės. Kad gal kaip nors čia jis susiderinti, kom baigsis viskas. Gerai, viskas baigsis, per laiką atitrūksite nuo jo. Atitrūksite nuo jo. Bet tam reikia dar sulaukti, kortos rodo arba rudens, arba maždaug... Nu, vas ne metai turi prasisukti, kad jūs pamirštumėte. Nu, va, metų ratas, pasakiau metai. 9 taip mėnesiai prasisukti turi. Gerai, bet čia rodo greitai, reikia greitinti. Patikrinsiu, ar reikia, pavyzdžiui, papildomais kokiais ten amuletais, ritualais kažkokiais, žinot, mėginti, pagreitinti. Tai, kur aš turiu... Paimsiu tamsesės kortas, pažiūrėsiu, ar jums padėtų kokie maginiai ritualai, kažkokie praeities griovimai, teisingų minčių dėliojimai. Žiūrėkim, 9 kortos, raktas, aišku, padėtų, iš karto raktas, tai sprendimo raktas, va, iš karto vyras, sprendimo raktas dėl vyro, dėl santykių, va, ir žiūrėkit, nu, aišku, padėtų, iš karto žiedas, čia žiedas, va, šitose, arba, žinot, raganų runose, žiedas rodo įsipareigojimus, tai yra kaip apkaustai pančiai, vergų metaliniai žiedai, kai jie būdavo pririšti žiedais. Metalo žiedais. Tai va, o mes šiandien ir žiūrime. Jūs tebesate pririšta prie buvusių santykių. Tai va, raktas kaip atsirišti. Na ir toliau ateities kūrimas, šeimos kūrimas. Per centrą yra vyriška energija saulė. O šuo vėl duoda prisirišimą, matot? Šuo prisirišimą. O čia moteris jau krenta, žiūrėkit. Jūs moteris. Aha, lelyje, kažkas tai naujo, šviesaus, gražaus. Ir bokštas, atsiskyrimas. Bokštas tai jau nebebūt prisirišusi. Taip, ritualas padėtų. Ritualas padėtų, maginė įtaka padėtų. Kažkokios, žinot, papildomos pagalbos, ezoterinės papildomos pagalbos jums ir instrumentai jums padėtų greičiau jį pamiršti. Toliau žiūrėsiu jums sveikatą. Kokia bus jūsų sveikata, kokia yra sveikata. Gerai, kokia yra sveikata jūsų. Oi, jūs gyvenat kažkokiam psichologiniam konflikte. Iškart meta psichologinę sumaištį. Galbūt viskas priklauso nuo jūsų nervinės. Nu, taip, žiūrėkit, toliau tokie kaip truputėlį depresiška korta. Tiksliau būtų vadinti ne tiek depresiška, melancholiška korta. Kartu su tokiu, žinot, lyg jūs eitumėt prieš vėją, lyg jūs eitumėt į konfliktą. O čia tokia apatija, nieko nenoras. Nu, labai atmosfera, psichologinė nuotaika jūsų labai prasta, tai gali įtakoti jūsų sveikatą labai. Praeityje buvo kažkas tai tokio kaip nukirsta. Gal tai čia santykiai tokia.
Išėjimą rodo, išėjimą. Šiaip tai jums rodo, kaip poilsio reikėtų, į kažkokią poilsio zoną, kad atsijungti. Ko jūs nematot savo sveikatoj? Nu vėl, emocijos. Trūkum, nu žiūrėkit. Ai, nėra emocinės sveikatos nėra. Jūsų galva yra nesutvarkyta. Jūsų emocinė, psichologinė pusiausvyra yra išbalansuota. Nėra balanso. Čia yra kaip elgetos korta, elgetos eina ir ieško meilės. Vat emocinė, emocijos, viską emocijos daro. Taip, toliau. O reikia prisikėlimo, reikia naujos žinios, naujo įkvėpimo jums. Be to jūs turite žinią gauti iš kažkokio tai mediko, gal jums reikia tų tyrimus kokius pasidaryti. Ir kažko tai dar nedaryti. Reikia perdėlioti viską, nes eina korta, kuri viską užbaigia. Jums reikia kažką tai užbaigti, ką jūs darote kenkėjiško dėl savo sveikatos. Ir tai greičiausiai jūsų yra vat, visa šita emocinė nuotaika, visas emocinis fonas. Kaip jūs pati matot. Kiti, jūs ir baimės, kaip viskas baigsis. Na, gerai baigsis, pagaliau gerai baigsis. Prie ko, ką jums reikia padaryti, kad gerai pasijaustumėt? Vat kažką sugriaut, matot, griūti padaryti savo galvoje. Kas turi sugriauta būti? Kažkokie mainai. Mainai intimus, užbaiga turi būti intimiems santykiam. O jūs čia krentat kaip buvusioji ir naujas šansas. Gerai. Tai va tokia jūsų sveikata, tokia būklė ir priežastis. Bet dabar pažiūrėsiu aš dar ateičiai. Ateičiai. Nu, šiems metams pažiūrėsime jūsų sveikatą ateičiai dabar. Kaip jūsų sveikata atrodys šiais metais. Nu, žiūrėkit. Nutrūktų žvaigždžių vėl iš pradžių. Vėl jums rūpi santykiai. Santykiai, meilė, vyriškiai. Vat tai yra kažkoks tai pagrindas, kas jūs išbalansuoja. Taip. Bet to čia gali būti vyriškis, koks nors psichologas, bet vis dėlto toliau, kadangi krenta the lovers įsimylėjėliai, nu, toks jausmas, kad jūs galite tik meilę pagydyti. Toliau, jeigu atmeta meilės temą, tai jūs galite pasirinkti gerą žmogų, kuris empatiškas ir gerą psichologą, gerą psichoterapeutą, gerą, pavyzdžiui, taip draugą pokalbiams, kažkokį žmogų, kuris jūsų išklausys. Kaip sako, sielos gydytoja. Kas bus sveikata? Ir vėl rodo vyruką. Kalavijų karalius dažnai rodo buvusį, du vyrukus rodo. Meilės pasirinkimą rodo tarp dviejų vyrukų. Atmetus vėl meilės tema, tai yra žmogus, kuris yra su instrumentu. Tai gali būti adata. Gal jums reikia, pavyzdžiui, na, kraujo tyrimus paimti. Gal jums reikia leidžiamų vaistų pastiprinti organizmą, pagalvokite. Ir be to, kažkoks tai bus neteisingas pasirinkimas. Ko? Neteisingas pasirinkimas laukti ir savo sveikata nesirūpinti. O, dar vienas vyrukas. Trys vyrai. Taurių karalius, kalavijų karalius, monetų karalius. Čia gali rodyti specialistus sveikatos, bet gali rodyti su meilės korta. Vat iliuzijas. Vat iliuzijas laukimą savo meilės. Čia laukia, čia iliuzijos, čia meilė ir trys vyrukai. Iliuzijos meilėje. Dabar, ar gali būti padaryta kokia nors klaida gydyme, nes rodo klaidingą ir gydymo pasirinkimą. Ir dar ketvirtas vyrukas išlindo. Ar sveikata blogės ar gerės? Turi tendenciją gerėti, bet prie tam tikrų aplinkybių. Priežastis kaip ir turi būti atrastos. Nėra čia kažko baisaus, kas slepiasi jūsų sveikatoje ir ko negalėtų žinoti priežasties.
tačiau tendencija yra gerėjimo, jeigu jūs susitvarkysite savo emocinę būseną. Emocinė būsena jūsų labiausiai kenčia dėl nepasitenkinimo asmeniniu gyvenimu. Va taip viskas yra susiję. Toliau jūs klausėte, ar jums ponas S nedaro blogos įtakos. Tai pažiūrėsime. Ką jis masto, kokie jo tikslai, jis masto apie jūs. Nu, yra tokie arba finansiniai, arba tokie, nu, kažkokie sumetimai yra. Nu, trys finansų kortos jūsų ir dvi. Kol kas ši nieko blogo nerodo, nebent jeigu jūs jam mokate pinigus, tai jisai, reiškia, finansiniai yra klausimai. Jeigu ne, jisai tada mėgina jūs atvesti į kažkokį tai truputėlį pusiausvyrą. Jo pojūčiai, nu, magas. Reiškia, mokytojas. Reiškia, jis prisistato mokytojų. Tačiau, jeigu tai būtų žinys kritės, aš sakyčiau, va toks... Tada mokytojas jau visiškai, žinot, kaip rytų filosofijos mokytojas toks, kaip vienuolis. O magas, jisai yra su paslėpta potekste. Prisidengęs kažkokiu, tai šitas žmogus, va, žiūrėkit, magas, o čia šventikas. Šventiko, kaip kunigo korta. Jisai lyg būtų iliuzionistas, cirkininkas ir... Plius prisidengęs kažkokiu tai tikėjimu, kažkokia tai ideologija. Žinias kažkokias neša. Šitas žmogus jums neša kažkokias tai žinias. Dabar pažiūrėkime, ar jisai manipuliuoja jumis. Vyriškis priima. O kadangi krenta vyriškis, tai jisai toks pojūtis, kad galvoja labiau apie save. Kaip jisai atrodys, kaip jisai tas žinias perteiks, ar jis tikrai išmintingas atrodys, ar jisai, ar jo tikrai tikės, ar jo charizma nesumažės. Vat atrodo, kaip ir nėra blogų kortų, bet vat šitą truputėlį per daug nori dėmesio savo, per daug įsijautęs į save. Tačiau žinias skleidžia. Ar tos žinias jums naudingos, pažiūrėkime. Imperatorius, vyriškis, meilė, emocijos, intimumas, trauka. Vėl vyriškis, tyti, paslaptis. Ką jūs gausit iš to? Vėl kažkoks nesuderinamumas atsiranda. Atrodo, kaip ir žmogus šviesias geras žinias skleidžia. Tačiau kažkaip tos žinios jums duoda tokį kaip bloką, arba jums nesusiderina tos žinios su kažkuo. Gal, pavyzdžiui, sakykime, ką kortos sako ir ką jisai sako, gali būti konfrontacija. Tada jums reikės apsispręsti, ko klausyti korto ar jo. Jo planai. Draugiški planai, tačiau kažkaip čia suvaržyta, kas čia dar yra. A, krenta ir išminčius. Aš nemanau, kad jisai daro jums blogą įtaką. Nemanau, kad daro blogą įtaką, tačiau pažiūrėkim, ar jums jo žinių reikia. Nu vėl meilės karalius. Jeigu jūs tai emociškai, arba čia psichologas, kaip žiūrėjom, jeigu jūs tai emociškai guodžia, jeigu jūs nusiraminate su tuo žmogum kalbėdama, bendraudama, nu, tai tada bendraukite. Nu, gal jūs įsipasakosit, išsispręsit truputį savo baimės, apmažinsit kažkokias tai. Mažinsit baimės. Tai va. Pagal savo pojūtį žiūrėkite. Jeigu jums po to bendravimo dar labiau širdis skauda ir negera, nu, tai tada pati pajauskit, nebendraukit. Bet jeigu jūs apsiraminat ir truputėlį pamažėja tos baimės, nu, kažkokia griūtį sukelia. Nu, visai sukelia jums jisai. Suprant, rodo išėjimą. Jeigu vat, griūtį ir baimės ir negerumą sukels, išeikite iš to bendravimo. Jeigu gerai jaučiatės, nu, tai priimkit tada jo tas žinias. Nes matot, kaip žmogus specialiai nieko blogo lyg ir nedaro, tačiau
ne visa koncepcija jo, ką skleidžia, jums yra priimtina. Todėl jau jūs dar turite nu, nuo savo pojūčių žiūrėti, ar jums suderinama šitas viskas yra. Ar padeda turit suprasti. Ir pabaigai pažiūrėsiu jums dar, galbūt kažko nepaklausėm. Patarimas jums, kaip jums elgtis. Mėnulis, baimės, intuicija. Arba intuicijos klausyti, beje, čia dar tarologo kortą, kortų klausyti, intuicijos klausyti, maginė korta, apie ritualą pagalvoti. Toliau, mėnulis, emocinės baimės, kaip mėnulio fazės permainingos. Va tokia, toks yra įspėjimas, susitvarkyti su savo baimėmis ir emocijomis, kurios yra nestabilios. Va. Matot, apgalvoti, kas jūs baugina, kodėl jūs emociškai esat, nu, tokie, kaip suvaržyta, akis užrištos, pati surišta, galvojat, kad išeities nėra. Tamsu, mėnulis tai yra naktis, pas jūs yra naktis, surišta visa naktyje. Ir vėl išlindo vyriškis. Arba tai yra nu, tikrai esminė jūsų problema santykiai. Arba, sakau, pagalvokite, kas jūs dar ryša. Jeigu tas va, ponas S jums dar daugiau baimės varo, dar labiau nesusipratimo ir nerimo, tai reiktų nutraukti. Nes čia rodo baimės į suvaržymą su kažkokiu vyriškiu. Va, ir dar pririšimas, pakaruoklis. Nei pirmin, nei atgal. Šiaip bendrai pažiūrėjus kortas. Kortos rodo, va, neprisirišti emociškai prie vyriškio, neįsimylėti. Tai yra pati esmė ir užsirašykit kur nors, nežinau, ant šaldytuvo pasikabinkit. Esmė, klaida ir ką turit suprasti, neįsimylėti ir neprisirišti emociškai prie vyriškio. Viskas. Jeigu to nedarysit, neturėsit tokių nu, išgyvenimų ir problemų. Taip, baigdama, aš jūs apkabinu, mielą, ir linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės, ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.